Sybėt! Sybėt lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, bičiuliai ir bičiulės. Šiandien turime teletiltą su JAV, Arizonos valstijoje esančiu vienu perspektyviausiu Lietuvos ir ne tik Lietuvos, Europos krepšininku, Ąžuolu Tubeliu. Sveikas, Ąžuolai, kaip gyvas? Labą dieną, gyvas. Šiuo metu Lietuvoje yra 10:30, JAV, ar tiksliau Arizonos valstijoje yra 2:30, tai tu, Ąžuolai, esi pelėda, įprastas laikas tau toksai? Nu, kaip, nu jo, dabar miegu po 7 gal valandas į dieną, tai visai esu taip įpratęs, vis tiek, kai gauni daug krūvę, tai eini miegot po treniruotės iškart vakarais ir paskui atsikeliu kokią 10:11, nu, tai sunku užmėgti paskui, tai taip ir gaunas, nežinau. Aš bandžiau tai suvesti su tuo, gal, kad didžiulis laiko skirtumas su Lietuva ir tavo gal yra noras pabendrauti su artimaisiais, draugais, gal tas kažkokia įtaka daro, nes laiko skirtumas didžiulis? Nelabai daro, tai pavyzdžiui, su mama tai kai jinai yra ryšio zonoje ir kai aš esu, tai mes susiskambinam. Į dieną gal net 2 kart būna čia geriausiai atveju pasiskambinam, bet šiaip tai kiekvieną dieną susirašom, tai kai jinai atsikelia, jinai atrašo, aš atsikeliu, jinai. Mhm. Aš atsikeliu, bet aš atrašau, nu tai taip gaunas, nesijaučiu beveik. Mama nebuvo atvykus dar tavęs aplankyti į Arizoną, ar sudėtinga yra per pandemiją? Nebuvo, bet dabar jau kažką gal bus įmanoma čia suplanuoti, nes vis tiek čia Amerikoje kaip ir atsitraukinėtas COVID-as. Nu, būtent Arizonai čia visi čia pasiskėpė beveik, čia trečia tą boosterį vadinamą yra gavę. Aš pats esu gavęs, visą komandą yra gavę, tai nežinau, nu tai bandysim, bet ten Lietuvoje, ten mačiau šiandien straipsnį, ten netoli 10 000 atvejų, tai nežinau. Aš šiandien dar nemačiau, kiek vakar buvo 9,5, tai jau nemažai visai, bet matai, čia tas omikronas truputėlį švelnesnis, mažai žmonių gulasi ligoninės, aišku, vis tiek reikia saugotis, reikia skiepytis ir čia reikia visus paragintą daryti. Pas tave labai karšta dabar, kalėdos buvo neįprastas, ane? Kaip tau šventės praėjo? Nu, tai čia jo, aš esu čia 2 metus, žinau, kad kalėdos ir šiaip žiema bus be sniego. Praeitais metais iškryto gal vieną dieną sniegas iš dangaus, šiais metais absoliučiai jokio sniego, truputį palyjo. Šiaip, nu, nesijaučia, kad, nu, kad kalėdos, tipo, bet jie moka labai pasipuošti, kai kalėdos ateina, labai jų namai gražus, tiek lauke, tiek viduje buvau pas Tautvilo, mano brolio draugės šeimą, tai tenai jie ten pasiruošė, ten ypatingai buvo, mane net nustebino. Nu, kaip iš filmų, žinot. Mhm. Kiek šilumos dabar? Jūs esate, Arizona yra pasienis su Meksika, ne? Tai tenai, kiek dabar pas tebe šilumos? Dabar, toj pažiūrėsiu. 10 dabar laipsnių. Ai, tai žinau, kad čia man šausiai kokių 20, tai dar... Ne, žiemą dienom būna apie nuo 20 iki 25, tai su maigė šortai sėjini lauką laisvai. Blogiausiu atveju, vat kaip aš dabar su džemperiu, su kelniam ir viskas, čia ką šilčiausiai tu gali užsidėti. Tai. Man, Ąžuolai, dėl tavęs truputėlį buvo išgąstis praėjusią savaitę. Aš galvojau, kad gali būti trauma rimta ir aš visai nustebau po dviejų jau vienas rungtynės ar dvi praleidai prieš jų SLA jau žaidėjai. Kokia trauma buvo ir kokia dabar tavo kojos situacija? Nu, tai gavau aš tą traumą prieš Stanfordą. Ten labai žaidybinė ten situacija buvo, kad kitos komandos žaidėjas nėrė man į kojos ir aš nespėjau tiesiog pasitraukti ar pašokti, tai nieko, tai iš pirmo pats buvau ten išsigandęs, kad galvojau, blema, čia labai bus rimta, bet
Bet paskui, kaip ir jau pas atsistojau, dar vieną ataką spėjau ten sužaisti. Bet paskui jau sakiau, kad nebegaliu, nes tikrai jau buvo didelis tas skausmas. Po varžybų iš karto ledas, visokie ten kompresai ir panašiai, jie tikrai labai gerai dirba ties traumom. Tai man tai labai yra gerai, nes aš kaip ir buvau jau atsigavęs prieš UCLA, tai čia per 5 dienas, bet čia sakė, čia ta trauma nuo 2 iki 4 savaičių. Tai ką, prieš UCLA kaip ir sakiau treneriui, kad nu, tikrai gali žaisti, bet nu, jisai sakė, nu, čia nelabai yra dėl ko čia plėštis, nes vis tiek yra dar tų varžybų, UCLA čia kitą savaitę čia pas mus atvažiuoja, tai nežinau, tai nuo solo išbėgau, ten pabandžiau, kiek galėjau. Jaučiau truputį tą skausmą, bet vis tiek žinau, kad aš galėjau žaisti ir sužaidžiau, kiek galėjau. Produktyviai žaidėjai, bet minučių nebuvo daug, gal dar buvo ribojimas, minučių 15, berods kažkas apie 15. O šiaip kokia diagnozė buvo, kokia traumelė? Viršutinės čiurnos dalies patempimas. Čia dažniausiai būna, kad žaidėjai patempia apatinį dalį ir ta čiurna ištinsta iš kart. Kai viršutinę dalį tu patempi, jinai neištinsta. Tiesiog yra toks keistas, toks skausmas. Gal. Nu, keista yra tiesiog, bet su kiekvieną dieną man vis geriau, aš jaučiuos geriau. Skausmo beveik nėra, vaikštau be skausmo. Tai. Okay, tai įvedant dar šiek tiek į kontekstą apie ąžalą tubelį. Šiaip ąžalai Wikipedia ir ne tik Wikipedia, ESPN, Sport Reference meta, kad 2,11 ūgio ir 111 kg. Man atrodo, kad tu šiek tiek žemesnis, tu nesi 2,11. Kokie skaičiai tikri? Nu, dabar, kai Amerikoje su sunku tais centimetrais pasakyti, bet pasakysiu, kaip jie čia skaičiuoja. Tai aš manau, aš esu 6,9 ūgis. Bet mane ten prieš varžybas ten pristato ten 6,11. Nežinau, kodėl. 6,9 būtų 2,8 m, gal, man atrodo, centimetras. Jo, kažkur jo. O svoris, tikrai esu numetęs svorio tikrai. Ir nėra čia 115 tikrai. 111, 111 rašo. Ja, ne, tikrai mažiau 105, kokie bus, nežinau. Kodėl, kad žinom, kai kurie krepšininkai mėgsta save pasimažinti, pasižeminti? Kevinas Durantas sakė, kad nėra 7-footeris, nors skaičiai rodo kokytą, nežinai. Neturi tokių bičiulių, komandos draugų? Visi kaip tik ten komandai sako, o tai kodėl sako mane čia aukštesnė, aš nesuprantu. Gal čia su batais? Su kėdais gal, jo, čia gal sakai. Okay. Bet tikrai ne 2,11, ne. Ąžuolai tubeliai suėjus kovo mėnesį 20 metų. Arizonos Wildcats lietuvis, žaidžiantis antrą sezoną NCAA ir įvedantį kontekstą, šį sezoną renka po 14,7 taško, 6,1 atkovoto kamuolio, 1,1 perimto kamuolio, beveik 3 rezultatyvus perdavimai, beveik 1 blokuotas metimas, viską daug darai aikšteliai, all around, toks žaidėjas, 2,2 klaidos. Šiaip kaip pats asmeniškai vertini savo sezoną? Pagal asmeninius lūkesčius jis geras, ar tikėjais dar geriau? Nu, tai aš turėjau ir praeitą sezoną visai neblogą, kaip pirmametis čia žaidėjas, tai tikrai yra neblogai ir dar ne vietinis. Tai manau, daug žmonių iš vis čia nežinau, čia kas šitoks atvažiavo į NCAA žaisti tą Arizoną, bet aš manau, aš įrodžiau ir visi žino dabar. Tai o šį sezoną, nežinau, buvo sunku prognozuoti, nes vis tiek naujas treneris ateina, keli nauji žaidėjai, viskas kaip ir vėl iš naujo, naujas žaidimų stilius ir panašiai, bet žinau tą trenerį, kad jisai mėgsta international tos žaidėjus, mėgsta aukštą ūgius, mėgsta žaisti per juos. Ir aš kaip ir liečiu tą kamulį vos ne dažniausiai komandai, tai
Tai užtart, gal ir atrodo, gal kad toks all-around žaidėjas, nes jis tiek ir sukurt galiu, ir įmest galiu, ir gynybų irgi, manau, tikrai patobulės esu šį sezoną. Nežinau. Visai gerai vertinu, jo. O man šitą įdomų momentą paminėjai, kurį aš turėjau pasižymėjęs ir pats, sakai, kai atvažiavo, tikriausiai nedaug kas žinojo, kad čia toks atvažiavo ir kur ta Lietuva yra, gal nedaug žinojo, bet šiaip koks dėmesys yra atletams, tai esi vis tiek Arizonos Wildcat žvaigždė, kiek tave jau atpažįsta žmonės kempuose, artimiausiuose miestuose, ar turi fanų, sirgalių, rašančių parašų, nuotraukų rašančių į soc mediją. Kiek esi žvaigždė, nesikuklindamas, pasakyk, ten? Jo, tai dar grįšiu per Lietuvos, dar iki dabar nežino, kas ta Lietuva. Daugelis. In the middle of nowhere, kaip sakoma, ne, kažkur. Bet jo, tai aišku, čia tas college life, čia jeigu tu krepšininkas, čia visi tave žino, nori su tavim ten kalbėti ir bendrauti. Tai jo, tai sulaukiu tikrai nemažai dėmesio, bet aš manau, aš gerai jį kontroliuoju, ten per daug ten nei bendrauju su nežinomais žmonėms, nes kai kurie tiesiog nori ten atrodyti, nežinau, ten kečiau už kažką, kad va, aš čia su juo turiu susirašinėjimus ir panašiai. Nu, mus irgi ten informavo, ten prieš sezoną turėjom ten atskirą kalbą, kad nu, čia atsargiai, čia tikrai nesivelkit ir neprisidarykit ten jokių problemų. O po varžybų, tai tikrai po varžybų, aš vos ne paskutinis išeinu iš rūbinės, mėgstu pasidėti rūbinį po varžybų, tai vis tiek ten apie 20 gal žmonių laukia, kol ten pasirašys ir panašiai. Nežinau. Nu, man patinka dėmesys, bet nežinau. Aš prognozuoju, kad dėmesys vis didės tau. Čia mano tokia prognozė. Matysim. Kaip Arizonos Wildcats komandai sekasi? Aš truputėlį pasižiūrėjau, kad pastarai kartą Arizonos Wildcats finalo ketvirtė buvo prieš 20 metų, iš viso 4 kartus istorijoje, vieną kartą tapo čempionais. Šį kartą turite 6 pergalės, vieną pralaimėjimą. Pirmąją vietą dalinatės PAC-12 divizionė su VSLA, irgi prestižinis universas. Apie ką kalbate su rūbiniai komandai? Kokie yra realūs tikslai šį sezoną jūsų? Labai daug mes stengiamės neišstatyti savęs aukštai, kad mes čia tą laimėsim. Mes einam su kiekvienam varžybom, kad tikės laimėti, susikoncentravę į tą dieną. O šiaip tai tikslas dabar yra tiesiog laimėti mūsų konferenciją, kad automatiškai patekti į Merch Madness. Tai daugiau kaip ir toliau tai nežiūrim tikrai, nes tiesiog bandom susikoncentruoti tą ir tiek. Visai čia neblogai sekas. Nežinau, kada tokį startą turėjo čia Arizona, bet tikrai ne per... Senokai, ko gero. Pernai neįvyko Merch Madness dėl pandemijos, ar palauk, neįvyko berus, ne? Įvyko, bet mes nusprendėme nedalyvau. Ok, dėl saugumo kažkokio, ar kodėl? Ai, ten dar buvo visa ta istorija. Dėl istorijos aš ten, aš pats... Dėl Andrew Eitano tenai verbavimo į komandą prieš keletą metų vykusio, ne? Dabar priminiai, ok. Okay. Nu, kažkas ten, aš pats net neįsikas ten buvo. Universas pats save nusibaudė, ne, va, tai už praeities klaidas, bet tu kaip krepšininkas gal ir nebuvai labiausiai patenkintas tuo, nes čia pagrindinė scena pasirodyt jaunam krepšininkui ir iš tavęs atėmė tokią galimybę. Aš kai ten pirmą metys, tai nu, taip, nu, susitaikiau kaip ir iš karto, vis tiek, o labiausiai gaila buvo dėl ketvirto kursų, jau kurie jau baiginėjo universą, tai dėl jų kažkaip gaila buvo.
Kaip šį sezoną yra susirgalis, kiek renkasi pas jūs? Matau, kad McHale Center beveik 15 tūkstančių talpina žiūrovų. Ribotuvas yra, ar renkasi belekiek? Būna, bet kelios, tai dabar buvo paskutinės varžybos prieš Utah universitetą. Tai susirinko apie 13 tūkstančių. Bet dabar žaisim prieš Arizona State'ą. Čia kaip ir čia derbis, čia Vilnius su Žalgiriu būtų, tai tikrai soldautas bus, nebus laisvų vietų ir jie bando dabar, kad visiems žmonėms duot paraudoną maikę, kad visi ten vienodai atrodytų, tai manau visai gerai ten bus. Tai va, kodėl tu čia taip užspardėjai prieš tą jūtą? Mėgsti prie didžiulių minių gal žais, 32.8, reboundai 5, asistai stylas, 2 stylai blokas. Mėgsti prie didesnės publikos žais, negu tuščioje arenui? Nu jo, čia su praeitais metais, tai nepalyginsi tikrai. Savo trenerį girdi ir kitą trenerį girdi, tai tokia buvo mišrainė. Bet jo, tai aišku, mėgstu, kai tave kai palaiko, kai tu matai, kai tu įmeti ir kai žmonės net atsistoja ir paploja, tai aišku, man tai patinka ir pats dar užsivedu labiau ir tai atrodo, kad daugiau tu jėgų turi, net nežinau. Jo. Turi komandos draugą, kuris mėgsta, kai švilpia jam, gal ir tu pats mėgsti, bet šiaip skaičiau tekstą The Athletic, Keras Krysta, didžiausias blogiukas NCAA pasuok to žurnalisto. Ką tokio šitas netipiškas estas išdarinėjamės, estai įpratę sakyti Lietuvoje stereotipiškai, lėti, ramus, o šitas velniukštis atrodo iš to, ką perskaičiau tame tekste. Kaip tau visai? Žinau, Kerą jau nežinau, kiek metų buvom ir stovykloj Kaune su juo. Tai jau nuo pat pirmų dienų, kai aš jį pamačiau, jis tikrai jau, kaip sakant, reikia jį prižiūrėti. Stengiuosi čia jį prižiūrėti, bet aišku, ten jisai toks, nu, toks aktyvus yra žmogus, mėgsta kokį ten bairiuką padaryti, ir, nu, kartais net jau per daug, bet, nu, visada gerai turėti tokį žaidėjo komandą ir ypač jisai labai protingas žaidėjas yra ir turi tą emociją, užveda komandą su, jo, tai gerai. Gerai vertinamas jisai čia, kad žino, ar nebus koks Kevinas Pangos, o gal net NBA žaidėjų taps, kokią tu jam perspektyvą pieši, kur tu matai jį ateityje? Nu, kad Eurolyga, tai tikrai čia be žodžių. NBA, tai nežinau, aš nelabai kaip ir domiuos dabar į tą NBA pusę, bet sakau, su tokiu žaidėju yra tikrai čia kaifas žaist. Metą tritiškai pasuoja, ginas. Ko dar norėtų. Kodėl sakai, kad nesidomi tiek stipriai NBA? Laiko nėra tiek daug, Europos krepšinių domiesi ir apskritai daug krepšinio nežiūri? NBA, nu, kartais įsijungiu, kai laisvas vakaras yra, čia vis tiek jie žaidžia nuo penkių vakarais. Tai grįžtų iš treniruotės, jau jie žaidžia, tai kartais įsijungiu. Vat. Kai Sabonis va žaidė, jis dabar turi traumą, tai visada Sabonį važiūrėdau. Aš jai, nežinau, neseku tų naujienų NBA, tiesiog jau kai yra varžybos jungtas, tai įsijungiu pažiūriu. O su Europa, tai seku nacionalinę lygą, seku. Įsijungiu kartais, nes yra per YouTube rodo, tai įsijungiu pasižiūriu. Turimeni, NKL turimeni? Ne. Ja, mat, keistuolis, keista visai, iš visų įmanomų variantų renkės NKL, nes ant bičiulių kažkokių žaidžia, kas tau taip patraukia dėmesį. Jo, tai aišku, yra tam pačiam tam perlė ir dabar, kai tas laikas jau greit bėga, jau žiūriu, kad visi ir pakeitė jau tą komandą nacionaliniai lygoje, tam pačiam LKL yra Šiauliuose vienas Sibetė vienas, aš su kuriuo jau žaidęs esu anksčiau, tai visai smagu, kaip tavo draugai irgi tobulėja ir kyla aukštyn, tai smagu. Atsiprašau, tave pertraukiau, tai kaip Eurolyga, LKL, Eurocupas, NCAA kiti maršai žaidžia tavo tenoje bičiuliai irgi tenoje Marčiulionis. NCAA tai visada žiūriu, Marčiulionį, jei randu transliaciją, žiūriu, bet
statistiką, žaidimus, jo tikrai sėku, susiskambinam tam pavažybų, viską aptariam, kaip kas buvo, bet šiaip visą NCA tai sekam, jo, visą komandą ten aktyviai sekam, nes jo, žaidžia ir mūsų konferencija, ir geros komandos kaip Diukas, Oburnas ir panašiai, tai nu, tikrai įdomu. Eurolyga nelabai, gal kartais ten Facebook'e kaip praskrolinu, matau ten rezultatus. Eurocup'as nelabai. LKL'as, Vilniaus rytas. Žinau, kad Lietkabelis pralaimėjo Lokomotyvui. Stipriai pralaimėjo. Rytas vakar irgi pralaimėjo. Ne taip stipriai, bet pralaimėjo, buvo gyvai tose rungtynės. Rytas jo gal ant 5-6. Tai nu, dėl to laiko skirtumo, ko gero, nesunku, kokio sekti. O įrašų žiūrėti ne taip įdomu. Būtų kokią penktą vakarą Eurolyga ar Eurocup'as, tai jau gal būtų kitaip šiek tiek. Tiesa, jo. Ąžuolai, tavo tas mačas prieš Jūtą, tavo asmeniškai geriausias, įsimintiniausias per tavo šitą pusantrų metų etapą NCAA? Manau, vienas iš įsimintiniausių. Buvo dar vienas ten praeitais metais prieš USC. Gyvineris kur buvo? Gyvinerį kur pataikė, ne? Ne. Ten, kur sumečiau 31 gal. Tai ten žaidžiau prieš Evan Mobley, kuris yra trečias šaukimas. Tai. Kandidatas į Rookie of the Year šiemet NBA. Tai jo, nu tai tie du mačiai, aišku smagu, kai įmeti ten apie 30 taškų, tai tu jautiesi dievas, kad čia viską padarėjai štelį. Nėra taip, kad tu dar galvoji, kad galėjau mes 40, negalvoji, kad buvo epizodų, kur galėjo būti dar geriau, ar tai jau išeini iš mašo su mintim, kad padariau viską jau, čia jau 100% potencialų. Ne, nu tai aišku, ten 2-3 taškis ten pramečiau, ten vienas ten išėjus, ten labai prastai atrodė, bet jo, nu, tai, nežinau, ir gynybai šiaip manau visai gerai. Su idėjau, tai tikrai manau, kad viską ateidavau, ką galėjau. Aišku, daug kas priklausė nuo jų gynybos irgi. Mes labai juos baudėm per pick and roll, jie nespėjo mūsų sugaudyti, nes mes labai greitai žaidžiam. Tai aš tiesiog susimečiau, sudėliau ir viskas. Story of your life. Sudėlioji visur, kur žaidė, kiek aš žiūriu, tai tavo čia išskirtinis bruožas, arkliukas. Klausyk, Ažalai, Arizonos universe daug legendų žaidė. Čia aš galėčiau vardinti. Robertas Seftokas gal nėra legenda, bet yra žaidęs, rinka po vieną tašką, spėjai marškinėlį nekabą arenos palubėse, bet buvo gerų žaidėjų. Yra nuotrauka, yra nuotrauka. Kokiu tikslu, kodėl jis ten kažkam įsiminė? Ir kur yra ta nuotrauka? Nepasakysiu, tikrai galėsiu atsiųsti tavo nuotrauką. Okay. Bet jo, yra ten jis, kai kovojo ten kamuolį ir tiesiog parašyta Jeftokas ir yra metama parašyta. Čia dėl to, kad jis turėjo gerą karjerą po to tikriausiai, ne, rinktinį ir klubose, nes šiaip tai jis ilgai neišbuvo Arizonui ir labai mažai žaidė. Atsimenu, skaičiau intervą Gilberto Arenaso, kuris jis sakė, kad žaidė su tokiu lietuviu Robertu Jeftoku, bet buvo DeAndre Aytonas, Aaronas Gordonas, Derekas Williamsas, Steve'as Kerras, Staudemeyeris, Jason Terry, Richard Jefferson ir čia dar begalė kitų. Šiaip buvusios Arizono žvaigždės kažkiek įsitraukė į veiklą universiteto. Atvyksta pasikalbėti su jaunimu, kažkas vyksta? Jo, buvo prieš sezoną, kai mes tik susirinkę visi buvom, tam pačias pirmas tos, gal 5 tos treniruotės, tai kiekvieną treniruotę vis ateidavo, ten legendos, kuriuo aš šis net nežinojau, paskui nuėjau ten pasigūglinau, tai jie tikrai labai gerai varė ten. Ten, kurie jau žaidė prieš Gordonus, prieš Eitanus. Nesimeni pavardžių? Ne, labai, bet buvo, Jason Terry buvo irgi ten atvažiavęs, jis dabar, jis buvo gi treneris kaip pas mane. Jo, jis asistentas buvo, ne? Jo, asistentas buvo. Tikrai daug patarimų davė, tikrai savo patirties mums perteikė labai, labai, labai dažnai.
bet jis išėjo dirbti į G lygą, man atrodo. Ir dabar visai ten neblogai jo komanda varo, tai tik džiaugiuosi šį. Daugiau Gordono nebuvo, Eitono nebuvo. Šiaip su Jasonu Terry, žinai, man toks pastebėjimas, kad jisai gerą karjerą turėjo, geras krepšininkas, čempionas, patenka į dešimtuką žaidėjų pagal tritaškius, bet visiems jisai prisiminė dėl to, kad Lebronas žiauriai gerai per jį krovė. Ir dėl to šiek tiek liūdna, bet anyway, geras žaidėjas ir pagarba jam, kažkokią pravardę turėjo įsimintiną, bet dabar nebeatsimenu. Jet, jie visi Niku vadina. Šiaip tai, Ažalai, kuo skiriasi tavo antrasis sezonas nuo pirmojo NCAA, turint omenyje apie tai, kad vis tiek pirmą kartą važiuoja Amerika, ko gero yra nežinomybės, gal kažkokio nerimo. Antras sezonas tu jau vyksti į vietą, kurią visiškai puikiai pažįsti. Palygink tuos du sezonus per šitą perspektyvą. Tai pirmas sezonas, aišku, ta pandemija buvo sunku ir tai čia vienas iš pirmų kartų, kai aš iš vis šioje šalyje esu. Aišku, ta anglų kalba buvo labai sunku perprast. Kiek dabar jautiesi ant to patobulėjęs? Labai gerai jaučiuosi, labai saugiai. Mhm. Bet šiaip, aišku, buvo su to COVID-u labai daug problemų. Mes buvom viena iš trijų komandų visoje šalyje, kuri neturėjo jokių atvejų. Tai, čia sėkmė, su kuo tai sėjai? Su teigiamais atvejais, nes visas komandas turėjo tų teigiamų atvejų ir buvo nukeliamos tos varžybos, buvo daug tų problemų su tom varžybom. Bet jūs labai stipriai saugojatės, kaip jums pavyko išvengti? Saugojomės tikrai. Praktiškai neišeidavom iš savo kambarių. Sportuodavom gal keturiom grupėm, po keturis gal žaidėjus. Šiaip tai buvo nauja, aišku, skristi su privačiu lėktuvu. Čia, manau, čia aukštas lygis yra. Ir aišku, daug naujų vietų mes aplankėm. Tai, aišku, tu žiūri filmus, nu, pavyzdžiui, koks Los Angeles. Ir tu nuskrendi ten, tai manau visai. Nepalygėti su NKL, ne, kuris reikia su mikriuku važinėti po Lietuvą, iš Vilniaus į kokius nors tenai yra Radviliškį, Kaišiadorius ar Darbelę, kur. Šiaip tai jūs skraidote po artimiausias miestus ir valstijas, ne, jums nereikia skristi kitą Amerikos galą. Ja, mes kur toliausiai skrisim, tai manau į Washingtoną. Apie 3,5 valandas gal skrydis, kažkas tokio. Jau nemažai. Bet buvom prieš sezoną, tos varžybos buvo prieš Ilinojų, tai skrydom į Čikagą. Čia buvo kaip ir toliausiai. Nu va, paminėjai tą privatų lėktuvėlį, šiaip sąlygos studentams Arizonoje. Kaip gyveni, kokį tenai butelį gavai, vienas atskirai gyveni, studentai negyvena po du, nesu broliu, kaip iš tos pusės pasakau? Jo, tai praeitais metais gyvenau bendrabutį, jie čia vadina tą dormą, tai mes gavom ten su broliu, vienam kambarį, sąlygos gyvenimo nebuvo geros, tualetas bendras visiems, vienam aukštė dušai, tai dažniausiai mes trubiniai ten jau nusiprauzom ir ramiai eidom namo. O dabar daugelis daro, kad antrais metais jau reikia kažkur geriau gyventi. Tai mes su broliu ir dar vienu žaidėju dabar gyvenam apartamentuose. Tai manau visai neblogai, nes tai kiekvienas turim po balkoną, po vonios kambarį. Ja, tai... O tai čia universas jums davė, ar jūs čia jau patys atskirai iš savų lėšų jau susigalvojot pasiimti kažką, kad patogiau būtų gyvent? Ne, tai mes turim susirasti, kur nori gyventi.
Tai kambariokas čia vietinis, jis iš tą pačią miestą yra, jis jį greit surado ir visai už padorę kainą. Ir prie pat arenas, tai mes einam nuo namų iki arenas per 2 minutės nainam. Tai visai nebloga vieta. Ja. Super, o kaip, va, paminėjai, areną gali bet kada nueit pasportuoti, ar yra tam tikros valandos? Nes ir šiaip pats esi užimtas, bet jeigu užsinorėtum nueit prasimėtyti, gali laisva būtoje salė? Ja, tai kiekvienas turim tas korteles. Tu prilieti tą kartelę prie durų, ten suvedi savo tą koduką ir eini mėtyti. Ir viskas. Gal į tą pačią areną, nu, ne bet kada, nes jis tiek yra tas ir tinklinė komanda, ir gimnastika, va dabar prasidėjo, tai sunkiai ten kada atrasi laisvą, bet į mūsų tą privačią treniruočio salę, tai bet kada. Jo, gal dar gilė bitė starkutė užėmus yra ta salė ir neleis jum pasitreniruoti šiaip. Salė į golfą. jinai laukė, jinai golfo žaidėja, tai uždarausia patalpose, aišku, nesitreniruoja. Šiaip gilė bitė starkutė draugė tavo tapo, gal lietuvių be jos dar yra Arizonos universitete? Lietuvių be jos nėra čia, tik mes trys. Bet jo, tai ir praeitais metais jau, kai mes tik čia atvažiavom, atskridam, tai jinai su mumis susisiekė iškart. Mano mama su jos tėvais jau buvo, jau susirašė prieš patį skrydį, tai susirašė, jinai čia mašiną turi, mus paėmė, nuvažiavom pavalgyti, viską aptarėm, davė patarimą ir panašiai, o dabar tai netoli manęs moros gyvena, tai būna, kad pamatom viens kitą, tai pasikalbam, tai visą jo. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kiek ažalų šiaip va, paminėjai pavalgymą, nuvažiavimą, pavakariniauti? Kiek laisvo laiko turi NCAA atletas? Tarkim, mokslų yra rungtynės treniruotės. Labai suspaustas tavo grafikas. Nežinau, tai galiu pasakyti. Dienotvarkė savo. Papasakok, įprasta rutina ažalo tubelio, kaip atrodo įprasta diena? Jo, tai jei nėra, va, pavyzdžiui, per ateinačias dienas rungtynių, tai kaip įprasta diena, tai visa komanda eina iš tanginę, kokiai valandai, gal 50 minučių. Tada Nu, kiekvienas, aišku, žaidėjas turi skirtingas tas paskaitas, jie turi specialybės ir panašiai, tai jiem paskaitas gal anksčiau net būna, gal 9 ryto, mums štanginė būna gal 8 ryto, tai vieni eina į paskaitas nuo 9 iki 10, aš turiu paskaitas nuo 10 iki 10.50, nu tai aš prabūnu tą paskaitą, turiu kaip ir laisvo laiko iki kokios pirmos valandos. Tada mes turime skautingą ar šiaip mūsų treniruotės peržiūrėt ir išsiaiškinti, nu, kas blogai ir panašiai. Tada ta pati treniruotė, jeigu ne prieš varžybas, tai būna apie 2,5-3 valandos. Tada dar lieku po treniruotės su treneriu dirbti. Tai grįžti namo apie 7 vakare. Tada, aišku, namų darbai. Ir turiu tą laisvą laiko nuo 9 vakaro gal. Bet kaip sakiau anksčiau, kai treniruotės jau būna jau po 3 valandas ir ypač intensyviai, tai krentu į lovą ir viskas. Kiek svarbus yra pažymiai, rezultatai mokslų, kad žaistum, treniruotumės, ar jie akcentuoja tai, kad turi būti kažkokia riba? Yra. Yra ta riba, jie turi tą vidurkį GPA, tai tu tiesiog turi per semestrą išlaikyti visas tas paskaitas ir tu gali žaisti. Tai, nu, tu tiesiog turi nu, turelį gali ne 100% jau
taip pat padaryti tos darbus, bet tu turi juos priduoti, kad įvertintų. Ir jo, ir tu turi išlaikyti savo paskaitą ir viskas. Kaip mokslai sekas šiaip? Nu tai va dabar prasidėjo tas antras semestras. Pirmą semestrą mano GPA buvo 3,75. Tai čia labai gerai. Iš kiek maksas yra 5? 4 maksas, 4. Tai aš turėjau 4. Super rezultatas. Jo, aš turėjau tas 4 tas klases, tai iš vienos gavau B ir iš 3 A. Mano brolis gavo iš visų 4 A. Tai jis turėjo tą 4. Tai monstrauji ne tik krepšinio aikšteliai. Šitas mane nustebino, nes dažniausiai geri atletai pro pirštus į mokslus žiūri. Bent jau toks stereotipas toks, o tu čia žiūriu veslinį abiejose aikštelėse. Jo, gal mokykloje anksčiau čia Lietuvoje gal nelabai kaip ir noro buvo, tos motyvacijos nebuvo, bet dabar nu vis tiek, nu, sėdi savo kambarį ir nėra ką veikti, kaip ir sėdi. Tai, nu, ir gaunasi viskas. Tai... Anglų kalba paskaitos, tas momentas jau visiškai apsipratai, kad... Be problemų. Ir einant prie karštojo klausimo, kurio visi laukia mūsų žiūrovai, ąžuolai, tai į NBA vasarą. Kažkur esu sakęs tikrai ir visiems draugams sakau, ir mamai sakau, aš susikoncentravęs į dabartinį sezoną. Tikrai manau, kad komanda gali puikiai atrodyti ir tam pačiam merch madness, tai tikrai čia priklausys viskas nuo komandos rezultatų ir aišku, šiek tiek gal nuo mano rezultatų, bet aš vis tiek stengiuos, kad komanda laimėtų, aš nesistengiu ten sumestuvo po 30 taškų. Tai nežinau, viskas tikrai priklausys nuo sezono, kaip viskas baigsis ir panašiai. Kaip manai, kiek šansų, kad tave išvysim dar trečiam sezone Arizonui? Tai vėlgi čia nuo rezultatų komandos. Bet įmanomas toks variantas, tu netmeti galimybės, kad ir visus 4 metus būsi universe. Tai jo, tai kodėlgi ne, man čia viskas kaip ant lėkštūrės padėtas. Tai kodėlgi ne, čia. Jo, bet tikrai jei atvirai, tai nežinau, pats nematau savęs niekur, nu negaliu matyti savęs niekur po sezono. Viskas ant paskutinės minutės bus nuspręsta, manau. Aš spėjau, kad tavo brolis tikrai 4 metus išbus jam, tai čia super situacija ir pamatas visam gyvenimui, jeigu dar gerai einasi mokslai, tai aš šioje vietoje tikriausiai nieko nesvarstyčiau kito, kaip tik tai gautą diplomą tokiam prestižiniam universui. Jo, mokslai tikrai labai gerai sekas ir pačiam patinka, tai aš tik už. Aš dariau intervą su Šarūnu Jasikevičium prieš mėnesį ar du ir pakalbėjome apie tokius talentus kaip tu. Tu neskaitai to teksto, nieko negirdėjai apie jį. Jisai tenai pasisakė apie federaciją, bet šiaip apie Lietuvos krepšinį išnekėjom ir buvo tema talentai, didžiausi talentai ir kaip jis vertina sprendimą tokių talentų kaip tu ar Marčiulionio vykimą į NCAA vietoj likimą Europoje. Ir aišku, Šaras kaip visada turi savo nuomonę ir jisai sakė, kad tai yra overrated dalykas super talentams, kurie tikrai žino, kad jų kelias ves per krepšinį ir jų diplomas jiems nėra tiek svarbus šiais laikais, prieš 20 metų buvo kita istorija, pasak jo. Ir tavo manimu, tai buvo geras sprendimas vykti Arizoną. Tu nesigaili, kad nelikai kokio nors Eurolygos organizacijai, kuri būtų auginusi tave, kaip tenai franchise player. Jokio gailės čia nėra. Teisingai pasielgiai. Ja. Ir aš realiai dėl to ir išvažiavau vat su broliu, kad gauni tu nemokamą mokslą. Ir visai nebloga ta komanda. Nu, pats universas jau visai aukšto lygio. Tai aš manau, nu, tikrai geras čia pasirinkimas. Ir kai man dar gerai einas viskas, tai manau, čia nieko geriau negalėjo būti.
Apie NBA dar kalbant, šiaip, ar tu būtum toks žmogus ir žaidėjas, kaip pavyzdžiui, Deividas Sirvydis, kuris už tos NBA svajonės kabinasi, kurį laiką ir dar neaišku, kiek kabinsis, nes jam tai yra akivaizdžiai svarbu, gali būti ir G lygoje kurį laiką ir siekti tos svajonės, ar tu toksai, kur jeigu nepašauktas, tau labai gerai ir labai tinka žaidimas Europoje. Ar esi užsiciklinęs už NBA? Nesu tikrai nei vienoje ar kitoj pusėje tikrai, kur galėsiu žaisti ir kur žaisiu ir kur jausias, kad man čia gerai, tai tikrai ten ir žaisiu. Bet jo, tik kalbant apie Sirvydis, jis tikrai aš ir jį seku ir Brazdeikis seku. Tai Brazdeikis va gerai va pasirodė paskutinėse varžybose. Sirvydis irgi neblogai juda grokelės, o paskutinės tos varžybos kokios silpnesnės, bet aš manau, kad Sirvydis tikrai dar žais NBA. Brazdeikis jau žaidžia NBA. Tai visai smagu, kai tiek lietuvių gauna šansus. Tai jeigu. O ko trūksta augiui, kad daugiau gautų laiko, daugiau pasirodyti St. Mary's univere, nes startas dar nėra toksai geras, ar čia toks paprasčiausias adaptacinis laikotarpis? Ne, tai aišku, čia pirmi metai, čia visi čia sako, čia pirmi metai, bet aš manau, jis tikrai labai gerai pasirodė treneriui, kaip pirmą kursus. Ir pradžioj sezono jis kildavo nuo suolo, dabar eina į startą. St. Mary's univere, tikrai geras univeras, ir jeigu tu startuoji, tai tikrai reiškia, kad treneris tave mato jau aukščiau. Aišku, gal ta statistika jau nėra kažkokia ten įspūdinga, bet jeigu tu startuoji, tai tikrai čia yra geras įvertinimas. Ir manau, su laiku tikrai jis vis geriau ir geriau atrodys. Tikrai turi labai gerą komandą. Jo. Šiaip pažalą, aš bandžiau pasidomėti tenai, ką mąsta apie tave NBA žvalgai, kodėl tu dar nesi tuose mock draftuose NBA kitų metų biržos, nors rodikliai yra geri. Ir aš man įdomu, kaip pats tu reflektuosi tuos dalykus, kuriuos aš išgirdau apie tavo žaidimą kalbėdamas su jais, ok? Tarkim, jie sako, kad tavo pozicija nėra aiški, kalbant apie NBA, ne va, tai jeigu tu ketvirtas numeris turėtum geriau mesti iš toli, jeigu penktas numeris, tai gal tau trūksta ūgio, dar didesnio atletiškumo, ilgesnių rankų. Ar tu sutinki, kad tu esi kažkur per vidurį, kalbant apie tau jau potencialį aukščiausią lygį? Jo, manau, sutinku tikrai, bet aš tikrai noriu pasakyti, kad dirbu ties to metimo. Meti vis daugiau, matau, procentas dar nėra šiaip aukštas, bet akivaizdu. Tikrai per treniruotės nemeluosiu, tikrai labai taikliai mėtau ir stengiuos kuo tikslesnę tą techniką naudot ir pratinti prie savęs. Aišku, tik belieka įrodyti varžybas ir viską. Kitas dalykas, dešinė ranka. Jie sakė, tu visą laiką kur žaidėjai praktiškai dominavai ir tau visą laiką užtekdavo tas kairės rankas, tai okay, tai yra logiška, jeigu tu gali dominuoti su kairė ranka, tai kam tau ta dešinė, bet kai jau rašėsi šuolį į tą aukščiausią lygį, tau dešinės rankos reikės ir ar tu sutinki, kad reikia ją stiprinti ir kiek tau sekasi tai daryti? Jo, aš manau, aš dešinę ranką vis daugiau ir daugiau naudoju. Metu labai pakankamai dažnai iš dešinės rankos dabar. Tiek prasiveržimai, tiek paustė užsibaigimai. Tai nu vis tiek aš turiu įrodyti tiek ties metimų, tiek ties dešinę ranką ir manau dar įrodysiu, nes tikrai dirbu ir yra dar to laiko. Aš tokį keistą sapną turėjau, gal net ne sapnas buvo, aš įsivaizdavau, kad tu būsi kaip Janas Veseli ir žaisi Fenerbahčiai Eurolygai vidurio polėjai, nežinau, aš kartais keistus dalykus sapnuoju, bet Janas Veseli šiaip yra aukštesnis už tave ir jis turi geresnį šuolį nuo dviejų kojų, tu skraidai nuo vienos labiau, bet keistas mano nepalyginimas, ar matai panašumų kažkokių? Gal yra šiek tiek, nežinau. Keistokas. Ne, bet tikrai man jis Man patikdavo jį žiūrėti ir esu gyvai žiūrėjęs, tai kaip jis šoka ir gaudo tas kamuolis, tai neįtikėtina yra. Ja. O kaip pats geriau jautiesi ketvirtu ar penktu numeriuku žaisdamas?
Tai kaip ir jau tos pastarosius tos metus tenka tiek ketvirtų, tiek penktų žaisti ir dabar ir komandai būna tenka penktų žaisti, nes susirenka tie aukšti mūsų kartais pražangutnų, tai aš einu į penktą poziciją ir būna jau pagreitinam tą žaidimą ir gaunas visai neblogai. Tai. Bet nežinau, tai startuoju, tai ketvirtų, man patinka žaisti ketvirtų. Galiu keistis gynybai su gynėjais. Tai. Iš abiejų pozicijų gali keistis gynybai, ko gero, ne? Jo, gal dažniau ties ketvirtų, bet jo, ties penktų irgi galim keistis. Nesitikiu komandos to. Tai. Šiaip tai žinok, aš esu su tavim daręs vieną interviu, gal du kartus esam šnekėję. Ir aš dabar, man buvo labai smalsu prieš šitą podcastą. Aš galvojau, kaip čia vyks pokalbis, kaip ar ažalas yra pasikeitęs. Nes mano akim, tu šiek tiek toks uždaras gal buvai, kad intravertas. Bet dabar, man to atrodo pasikeitęs. Man, ta, aš nežinau, ar Amerika padarė savo darbą. Tu jautiesi pasikeitęs iš tos pusės. Tu, man atrodo, laisvesnis žmogus, kalbant atvirai. Jo. Laisviau tai tikrai jaučiuos, nes draugai nemato manęs, ką aš čia darau. Tai galiu gal atsiskleisti. Ne, bet šiaip tai būdavo toks uždaras, jo nemėgdavau gal skleisti tų emocijų. Nežinau, aš galvodavau, kad taip, man atrodo, gal rimčiau, gal bijo manęs žmonės, žinu. Tai. Šnekėjau vakar per ilgąją pertrauką Avia Solutions Group arenoje su mūsų bendru bičiuliu, vis dar dirbančiu Vilniaus ryte. Ir sako, blema, žinok, čia ažalas atsakinės ramiai, nes tik kiek super intervo, bet man atrodo, kad čia super gavosi podcastas. Man buvo labai, labai įdomu, nors mes dar ne visiškai baigiam, dar keli klausimai yra, bet aš jau džiaugiuosi, kaip čia viskas gavosi ir tau linkėjimai nuo Vaido, iš tikrųjų, jis sakė, kad jūs nemažai dar pabendraujat ir susirašat su juo. Vaidelis, jo. O šiaip tas laisvalaikis, tu gameris gal esi, ką mėgsti veikti, kai nėra ką veikti? Jo, tai Lietuvoje aš tikrai buvau didelis gameris, neįdavau net mėgoti, jau kartais net į pamokas net neįdavau. Neįdavau ten po kompu, bet dabar nu, kompo tu negali atsivežti. Tai pasėjom su broliu po PlayStationą, nu ir žaidžiam. Ką pliekėt, ką mėgstat? Aš iš karto atsisinčiau futbolą, FIFA tą naujausią, jo. Man patinka, aš tikrai neblogai tą žaidimą, manau, žaidžiu. Aš irgi žinok, labai gerai šitą žaidimą žaidžiu, tai čia jau bręsta, manau, kad mačas, reikės pasiskolinti iš kažko tik Xbox ir galėsim online sulos šitą pasitikrinti jėgas. Anksčiau visi čia žaizdo NBA, bet man kažkaip, nežinau, per nuobodų. Vienas čia komandos draugas atsisintė Fortnite ir pradėjo žaisti. Populiaru, jo, Warzone'as tai, populiarus yra. Warzone'ą turiu irgi, žaidžiu viskas. Forza, nemėgsti pavažinėti su automobiliais. Ne. Jo, bet jeigu kažkas jau norės persimestant žaidimą, tai prašom. Gali susakyti savo nikus, tai gal pasigaus tave Warzone. Radzevičius buvo pasakęs savo niką praeitą savaitę, įdomu, kas nors ją metė ten iššūkį, nes jis Warzone labai mėgsta. Koks tavo nikas, kaip tave susirast galėtų? Nesakysiu gal. Nesakyk, jeigu nenori. O šiaip, spėjai pabuvoti NBA rungtynėse kokiuose. Phoenix'as nėra toli, ne? Jo, tai visai čia nesenai buvom išvažiavę 9 dienom iš Arizonas, nes turėjom 3 varžybas išvykai. Tai laisvą dieną turėjom tarp varžybų, nuvažiavom į Auklandą ir žiūrėjom Golden State Warriors, kai karis paskutinę sekundį įmetė. Gyvinerį. Pirmą karjeros gyvinerį. Čia praeitą savaitę, jo. Jo, tai visai čia įsimintina bus gyvenime. Jo. Ir ta arena, čia geriausia, gal pasaulio arena dabar jau yra, kur ten keli milijardai kainavo. Geras įspūdis, ne, bendras yra tikrai. Geras įspūdis. Ir Steve Keras atėjo su mumis pasikalbėt, Andrei Godala, nes jie buvę Arizonos. Buvę, jo.
Tai visai, nu visai patiko. Ir augiu netoli iki San Francisco, iki Auklando. Nepasijungė pasižiūrėti. Jisai man rašė, sako, aš galėčiau atvažiuoti iki jūsų varžybų prieš Kaliforniją. Bet aš jam rašau, nu aš tai nežaisiu, tai nevažiuok. O Phoenix'o Suns nestebėjai rungtynių gyvai? Ne, ne. Nėra laiko, paprasčiausiai neįsivaizduoju, aš kada galėčiau nuvažiuoti. O turi kokių sektinų pavyzdžių krepšinėje, pagal kuriuos galėtų modeliuoti savo žaidimą, kažką pasimti, kažkokius elementus? Yra role models, taip sakant? Nelabai yra tų žaidėjų. Aš vis tiek pasitikiu savo treneriais ir jie mane šlifuoja, tai aš patenkintas tuo, ką gaunu. Nėra jokių žaidėjų, kuriuos lyginčiaus. Čia gal ir viskas būtų. Aš darbau pasirašęs apie Vilniaus rytą, ką galvoju, kaip jiems ten sekasi Kauno Žalgirį, kaip sekasi Eurolygui, bet Žalgirio akivaizdu Eurolygui nelabai sekė, kaip ir minėjai. Jo, tai jie turėjo ten sunkią pradžią, bet jau paskui laimėjo kelias rinktynės ir dabar vėl nelabai sekas. Bet o rytas, tai jo, jie gerai to čempionų lygoj žaidžia. Seku rytą tikrai, prieš ką jie žaidžia. Tai va dabar paskutinės tas varžybos nelabai ir prieš Žalgirį, ir prieš čempionų lygos komandą nelabai pasisekė, bet jo. Liko dar kažkokių draugų iš tavo etapo ryte, kai žaidėjai, su kažko palaikai dar kontaktą, be Vaido? Jei atvirai, tai Vaidelis tik man parašo, jo. Nes ten jau nežaidėjai išvažinėjo, ne vyresnė irgi išvažinėjo, kas ten. Tau teko su Butkevičium nebendžais, Girdžiūnu. Girdžiūnu, jo. Ir viskas. Ir viskas gal, jo. Jo. Gali rytas paimti Žalgirį LKL finale? Ne KMT, tai kaip visdu, kad visko galėtų būti vienas grajus, tik tai, bet LKL finaluose, kaip manai, įmanoma? Tai aišku, įmanoma. Rytas demonstruoja, manau, tikrai gerą krepšinį. Žalgiris bando sugrįžti tą ritmą, tai manau, visai susilygins viskas ir visai įdomu turėtų būti. Tai va, taip ir, kaip ir pabaiga. Podcastus klausai, kas geriausias yra podcastas, koks kuris Lietuvoje krepšinio? Krepšinio? Aha. Kuris geriausias krepšinio podcastas Lietuvoje tavo akimis? Aš čia tavo lėjų paužmečiau, tau tik bereikia įdėti, ką tu galvoji. Ne, tai atvirai, tai tik tavo ir žiūriu. Žinau, kad Baskeniusas daro, bet nelabai žiūriu jų. Aš nieko čia prieš neturiu, jie visi puikiai daro, tiesiog tave pakibinau tą temą ir tiek. Ne, žiūriu, tikrai aš pasubscribinęs esu YouTube'ai, tai išvedau. Ačiū, skaloju esu už šitą. Kada tu grįžti į Lietuvą, šiaip nenusimato jokių kelionių iki vasaros? Neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju kada. Tai vasarą. Parveš man kokių lauktuvių, kokie Arizonos džemperi. Gerai. Man jokio klausimo neturi, nes mes jau kaip ir baigiam, žinok, viskas. Niekas tau neįdomu, kaip man gyvenime sekasi. Nežinau, kiek valandų visus dabar. Čia vienintelis dalykas, kurį turi ką paklausyti. Pusė 12, pas tave yra pusė 3 gal dabar? Jo. Labai atsiprašau, kad tiek ilgai sutrukdžiau. Šiaip man labai patiko šitas podcastas. Buvo smalsu ir tu visiškai deliverinai iš tikrųjų aukščiausių lygių. Ačiū tau, ačiū žiūrovams, kurie žiūrėjo tą žalą tubelį. Mes tave, šiaip Viesatas rodo, Lietuvoje rodo NCAA rungtynės ir kartais tave parodo. Susidomėjimas auga, aš retai žiūriu, nes laikas prastas, o ir aš žiūrėti taip faina. Bet dar kartą ačiū tau, kad buvai su mumis, ačiū, kad žiūrėjote. Pick and Roll galite stebėti YouTube ir 15 minučių platformose, klausyti Podbean ir Spotify ir iki kitų kartų. Iki ažalo. Ačiū, iki. Sibet, lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.